little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the ladybird and Betty the little snail. Always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? The big spider. Didelis voras. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras rinko miške spalvotus lapus. Staiga jie išgirdo verksmą. Ar nieko negirdi, Beri? Paklausė Dolita. Taip, jis klinda iš urvo. Draugams buvo baisu, bet jie ėjo vis gilyn ir gilyn į tamsų urvą. Tada jie pamatė, iš kur sklinda tas garsas. Verkė mažas vabaliukas. O vargė, kas nutiko, vabaliuk? Kodėl tu verki? Pasiklydau šitam tamsiam urve ir negaliu išeiti. Kaip aš grįšiu į savo namus? Kuo tu vardu? Paklausė Beris. Barbuliukas. Nagi, neliūdėk, barbuliuk. Mes tau parodysim kelią į tavo namus. Pasakė Dolita ir apkabino vabaliuką. Staiga jie išgirdo gąsdinantį garsą iš olos gilumos. Iš baimės jie visi apsikabino. Ir tada pasirodė didelis piktas voras ir suriko. Kas mane pažadino? Ką jūs veikiat mano urve? Bėgam! Sušuko Baltazaras ir jie pradėjo bėgti. Pasislėpkime čia, pasakė Dolita. Ir visi pasislėpė už akmens. Laimiai voras jų nepamatė. Bet paskui vabaliukas pradėjo verkti ir voras rado jų slėptuvę. Beris, Dolita, Burbuliukas, Baltazaras ir Matilda bėgo, kiek kojos nešė. Be to vargė, Baltazaras užkliuvo už akmens ir didelis voras juos pasivijo. Beris čiupo dygliuotą šakelę ir narsiai gynė draugus. Pasitrauk, bjaurus vore! Beris nukreipė didelio voro dėmesį, kol Matilda ir Baltazaras skraidė aplinkį su ilgu siūlu. Dolita prižiūrėjo mažą į vabaliuką. Mes tave pačiupom, išdidžiai suriko Baltazaras. Voras bandė išsivaduoti iš pančių, bet negalėjo. Tada jis pradėjo verkti. Nenorėjau jums padaryti nieko blogo. Dar nieko nesu nuskriaudęs. Buvau piktas, nes jūs mane pažadinot. Prašau, paleiskit mane. Parodysiu jums kelią iš urvo. Ar tikrai pažadi mūsų neskriausti? Paklausė Beris. Tai pažadu. Lipkit ant mano nugaros ir aš jūs išnešiu į lauką. Jie visi atsisėdo ant voro nugaros ir netrukus buvo lauke. Metas mums atsisveikinti. Kada nors vėl aplankykit mane. Ačiū už pagalbą, vorę, pasakė Matilda. Vabaliukas miegojo boružėlis glėbyje. Ką mes su juo darysim? Sutrikusi paklausė Dolita. Sukonstruokim vežimėlį, pasiūlė Beris ir jie nedelsiant ėmėsi darbo. Jie sukonstravo vežimėlį iš kaštono kevalo, o ratus iš mažų rastigalių. Bet kur jo namai? Aš žinau, pasakė Matilda. Mažasis vabaliukas miegojo visą kelią iki savo namų. O, mano namočiai! Ar jūs parvežėt mane namo? Labai jums ačiū. Labos nakties, vabaliuk. Saldžių sapnų ir daugiau neik vienas į tą urvą, nes vėl pasiklysi. Pasakė Beris ir Dolita. O paskui jie apkabino vabaliuką. Berry and Dolly say, what will we learn today? Please.
Šilauogės. Vieną saulėtą rudens dieną Beris su Dolita išsiruošė į mišką rinkti šilauogių. Jų draugai, draugelė Matilda ir Kolorado vabalas Edvinas, ėjo kartu su jais. Aš surinksiu daugiausiai uogų, paskelbė Edvinas. Žiūrėkit, šis krūmas pilnas prisirpusių šilauogių, pastebėjo Sraigius. Aš jas visas surinksiu. Bet Edvinas užlindo pirmas ir greitai surinko didžiasias uogas. Šitas krūmas taip pat pilnas uogų, pasakė Dolita kitiems. Bet Kolorado vabalas vėl buvo greitesnis. Kol Dolita nuėjo prie krūmo, jis buvo jau surinkęs geriausias uogas. Edvinai, taip negalima. Tu surinksi visas šilauogės, skundėsi Boružėlė. Paskui draugai priėjo upelį. Pastatykime tiltą virš upelio. Jau žinau kaip, reikia čia atitemti tą didelį rastą. Jiems teko labai pasistengti, kad permestų rastą per upelį. Mažieji draugai pastatė puikų tiltą. Baigta, atsiduso Matilda. Žiūrėkit, ten dar viena šilaugių krūmas su daugybe uogų. Edvinui tai buvo ženklas. Aš pirmas jį pasieksiu, viso šilogis bus mano, sušuko jis triumfuodamas. Bet eidamas jis taip smarkiai pastūmė Matildą, kad čia jį paslydo ir įkrito į upelį. Gelbėkit! Nebijok, Matilda, laikykis už manęs, sušuko Dolita ir ištiesė ranką pluduriuojančiai draugeliai. Bet srovė buvo per stipri ir Matilda nepasiekė Dolitos rankos. Berė paėmė ilgą lazdą. Griebk lazdą, Matilda, šaukė ji. Bet ir šį kartą nepavyko, nes srovė pradėjo nešti draugelę tolyn. Edvinai, padėk, reikia ištraukti vargšę Matildą iš vandens, sušuko Dolita ir jie ištraukė šniurkščiojančią draugelę iš vandens. Oi, man taip šalta, man labai šalta ir mano sparneliai permirkė vandeniu. Štai imk mano megztinį, aš dėl to kaltas, atleisk man, Matilda. Tu labai malonus, bet be megztinio ir pats gali peršalti. Reikia surinkti daug lapų ir apkloti jais Matildą. Beris, Dolita ir Edvinas surinko daugybę varnalėšų lapų ir apdengė jais drebančią draugelę. Man vis dar šalta ir mano sparneliai nejuda. Žiūrėkit, jie kiaurai peršlapė. Matilda pradėjo verkti. Saulė pasigailėjo verkiančios draugelės ir nusileido arčiau, kad sušildytų jos sparnelius. Netrukus Matildos sparneliai buvo sausi ir ji vėl galėjo skristi. Valiu, pagaliau aš sušilau ir išdžiuvau. Ačiū, Saulė, tarė draugelė šypsodamasi. Atsiprašau, Matilda, pasakė Edvinas. Pažadu, jo kitą kartą nerinksiu tiek daug uogų. Noriu, kad paimtum visas, kurias aš surinkau. Ačiū, Edvinai. Bet gal geriau jas pasidalinkim? Eikim namo ir iškepkim šilauogių pyragą. Draugai nuėjo į Matildos namus ir iškart ėmėsi darbo. Jie išrinko visus lapelius ir gerai nuplovė šilauogės. Tarškėjo šaukštai ir keptuvės, kol galiausiai virtuvėje pasklido gardus šilauogių pyrago kvapas. Kai pyragas buvo iškeptas, elniaragis Saulius, bitinas Baltazaras ir vabaliukas Burbuliukas prisijungė prie šventės. Miško draugai susėdo aplink stalą ir kalbėjosi iki vėlumos. Matilda slidinėja. Vieną žiemos dieną ledo vabalį Airise pakvietė visus savo draugus slidinėti. Ar visi turite slides? Paklausė ji. Aš neturiu, atsakė Beris. Ir aš neturiu, prisijungė žiogė Striksė. Aš taip pat neturiu, pridūrė draugelį Matilda.
Tuomet padarykime jums slides, tai nesunku, šypsodamasi pasakė Irisė. Visi draugai ėmėsi darbo. Jie pjovė ir poliravo plonas lentas, tvirtino prie jų raiščius kojoms ir visiems padarė lazdas. Iki pietų slidės buvo baigtos. Jie visi užlipo ant kalno. Užlipę ant viršaus, jie užsidėjo slides ir šalmus. Tada Airisė paklausė. Ar visi mokate slidinėti? Galiu pamokyti tuos, kurie nemoka. Jie visi linksėjo išskyrus Matildą. Mažoji draugelė nemokėjo slidinėti, bet nieko nesakė. Juk negali būti labai sudėtinga, aš greit suprasiu, kaip reikia daryti, pamanė jį sau. Ji išdryso pasakyti tiesą tik žaliam kirmėliukui. Beris leidosi pirmas. Jū! Šaukė jis leisdamasis snieguotų šlaitų. Dolita nusileido po Berio, paskui Baltazaras, o paskui visi kiti. Matilda leidosi paskutinė. Ji giliai atsiduso ir atsispyrė lazdomis. Vienintelė bėda buvo ta, kad ji nežinojo, kaip sustoti. Ji čiuožė toliau per kitą kalną, paskui per kitą, kol ji jau buvo nučiuožusi labai toli nuo kitų. Mažoji draugelė sustojo tik tada, kai įkrito į didelę sniego pusnį. Praėjo daug laiko, kol kiti pastebėjo, kad Matilda dingo. Matilda nemoka slidinėti? Galiausiai jiems prasitarė kirmėliukas. Ji nemoka slidinėti? Nustebę paklausė draugai. Tai buvo jos pirmas kartas. Ji labai jaudinosi, bet neišdryso pasakyti. Bijau, kad nebūtų nutikę ko nors baisaus. Ir draugai išėjo ieškoti Matildos. Pro šalį skrido daktaras Pelėda. Ir jis pamatė Matildą sėdinčią ant sniego pusnies. Matilda, kas tau nutiko? Paklausė jis. Negalėjau sustoti ir įkritau į pusnį. Aš labai susižeidžiau. Maniau, kad jau niekada nesustosiu. Daugiau nebenoriu slidinėti. Kūkčiojo Matilda. Daktaras Pelėda labai užjautė savo draugę drugelę. Todėl užsikėlė ją ant nugaros ir nuskraidino į savo namus. Aš tave sutvarstysiu ir nugabensiu į Irisės namus. Esu tikras, kad visi tavęs jau ieško. Raminančių balsų tarė daktaras Pelėda. Mažieji draugai ieškojo visur, bet niekur nerado Matildos. Nusiminę jie nuėjo į Airisės namus. Bet Matilda jų ten jau laukė. Jie netvėrė džiaugsmu. Valio! Tau viskas gerai, Matilda. Papasako, kas tau nutiko, pasakė jai Dolita. Ir Matilda papasakojo visą istoriją nuo pradžios iki galo. Tai tu nemoki slidinėti, nustebusi paklausė Irisė. Aš tave išmokysiu, tu greit išmoksi apsisukti ir sustoti. Galėsi čiuošti nuo stačiausių kalnų. Ačiū, šypsodamasi pasakė draugelį. Airisė pradėjo mokyti Matildą slidinėti. Baigiantis pirmąjai dienai, draugelė mokėjo nučiuošti nuo mažų kalniukų ir sustoti apačioje. Žiūrėkit, Matilda moka čiuošt. Reikia tai atšvesti. Sušuko Saulius ir pradėjo groti varvekliais. Visi kiti dainavo ir šoko aplink laimingą drugelę.